Čia žaismo DNR ir su jumis. Kaip ir kiekvieną savaitę, mano šviesus veidas. Šiandien kalbėsime apie naujus UBI žaidimus, paskelbsim konkurso nugalėtojus ir naują konkursą. Pakomentuosime kalną gandų, o baigiantis laidai aš net parodysiu jums įmantrios geležies. Likite prisijungę. Na, o pradėsime šiandien nuo naujausių bangų AAA žaidimų lygoje. Vos paskelbus mūsų praėjusią laidą, internetas driokstelėjo iš peties. Tad jei kažkokiu būdu sugebate save izoliuoti nuo visų gandonešių iš žaidimų pasaulio iki mūsų laidos, turiu atlikti pareigą ir paskelbti apie naująją Far Cry dalį. Ubisoft pranešė, kad Far Cry 4 parduotuvių lentynas pasieks lapkritį ir bus skirtas praeitos ir šios kartos konsolėms bei PC. Nintendo, kaip jau įprasta, į šį sąrašą nepapuola. Žaidimo veiksmas kraustosi į Himalajus, kur žaidėjai kausis prieš ten įsikūrusių diktatorių. Kaip jau įprasta šioje serijoje, Far Cry 4 bus atviro pasaulio šaudyklė, su galybė ginklų, transporto priemonių ir kitokių mums jau pažįstamų smagybių. Pagrindinis Far Cry 4 produceris Dan Hay savo duotame interviu sakė, kad su naujuoju Far Cry jis ketina pakelti frančizę į naujas aukštumas. Mes norime sukurti žaidimą, kuris nustebintų žaidėjus ir pranoktų jų lūkesčius keleropai, sakė Danas. Turint omenyje, kad po Far Cry 3 žaidėjų lūkesčiai šoktelėjo iki debesų, savo užsikeltą kartelę peršokti nebus lengva, tačiau negalima pamiršti, kad unikali teritorija, kur vyks veiksmas, suteikia nuostabių galimybių, tad laukti jau dabar yra ko. Tiesa, mūsų žiniomis pirmasis žaidimo traileris jau iškeptas, tad jo sulaukti galima bet kurią akimirką nuo dabar iki E3. Kuris iš jūsų tikisi, kad tai bus SSX su kalašais? Aš irgi to norėčiau. Na, o kad jau prakalbome apie E3, galime pasidalinti dar vienu būsimu anonsu. Jungtinės karalystės žaidimų kūrėjų studija Endream šią savaitę kelia hype'ą ir taip pat ruošiasi E3. Kol kas nežinomas net produkto pavadinimas, tačiau brazdezys internetuose jau prasidėjo. Jei tikėsime filmuku, Endreams naujasis projektas bus skirtas Oculus Rift ir Project Morpheus įrangai. Verta paminėti, kad praėjusį mėnesį studija užsitikrino 4 milijonus svarų sterlingų investiciją iš Mercia fondo ir savo komandą priėmė vieną iš buvusių Segos vadovų Mike Hayes. Laukiam E3 dar labiau. Na, o Electronic Arts taip pat nesnaudžia ir ruošia mums neblogą porciją naujų žaidimų, kurie bus pristatyti jau netrukus vyksančioje E3 parodoje. Jeff Keighley, kuris yra vienas iš Spike TV komandos narių, savo Twitter paskyroje pranešė, kad Electronic Arts birželio 9 dieną surengs spaudos konferenciją, kurioje pristatys net 6 naujus savo žaidimus. Kol kas galime tik spėlioti, ko sulauksime, bet beveik nebejojame, kad vienas iš naujųjų kūrinių bus naujasis Mirror's Edge. Ir to naujųjų žaidimų greičiausiai taip pat pamatysime daugiau žinių apie jų anksčių anonsuotų žaidimus, tokius kaip Dragon Age Inquisition, Star Wars Battlefront ir The Sims 4. Konferencija transliuos Spike TV, tad jei turėsite laiko, būtinai užmeskite akį, kad sužinotumėte, prie kokio dar mylimo žaidimo Electronic Arts priklijavo naują skaičiuką. Šią savaitę pasklido gandai, kad Google, kuriai priklauso ir YouTube, ketina įsigyti Twitch, transliavimo servisą žaidėjams. O suploti ketina tikrai nemenka sumelę, kaip buvauja gandonešiai, sandorio vertė gali siekti $1 milijardą. Wall Street Journal taip pat neleidžia gandams tilti ir tikina, kad sandoris toli gražu negalutinis ir su juo dar yra dirbama. Pasak Variety.com, Google teisininkai jau mina teisingumo departamento koridoriais, bandydami išsiaiškinti, ką galima daryti ir ko ne. Visas teisininkai marazmas kyla žinoma dėl to, kad tiek YouTube, tiek Twitch yra savo srities lyderiai, kad konkurencijos taryba gali blokuoti šį sandorį arba pasiūlyti tokių jo alternatyvų, kurios nesuteiks Google visiškos monopolijos. Na, o kas būtų, jeigu būtų? Iš vienos pusės tai gali atrodyti kaip visai geras dalykas. Su neišsenkomomis Google lėšomis Twitch gali katapultuotis į visai kitą lygį, o vartotojai žinoma nuo to tik išloš. Čia jau nekalbant apie tai, kad prie visų mėgiamų tarnybų jungsimės naudodami vieną paskyrą. Galiausiai verta turėti galvoje ir tai, kad Twitch'ui tapus Google visai tikėtina, kad tai paskatintų tokias bendrovės kaip Valve, Microsoft ar Sony pagalvoti apie alternatyvas be Google. Antra vertus, internautai šį reikalą žiūri skeptiškai. Tiesą sakant, mes taip pat. Nečiurpas nukrato nuo minties, kad Twitch'e bus naudojamas 1000 kartų prakeiktas Google Plus. Na, bet kaip bus iš tikro, kol kas galime tik spėlioti.
Teisininkų slenksčius minda ne tik Google. Žaidimų pasaulyje taip pat netrūksta intrigų. Štai praėjusią savaitę Hex Shards of Fate žaidimo kūrėjai taip pat buvo paduoti į teismą, o ten jos nusitempė Magic the Gathering kūrėjai Wizards of the Coast. Daugiau susipažinę su kolekcinių kortų žaidimais turbūt jau nujaučia, kame čia replės. Pagrindinis Wizards of the Coast teiginys yra tas, kad Hex yra jų žaidimo klonas. Hex Shards of Fate prasidėjo kaip sėkmingas Kickstarter projektas, surinkęs per 2 milijonus dolerių ir jį jau dabar galima įsigyti kaip Early Access produktą. Vis tik teisybės teisme reikės gerokai paieškoti, o teisėjams supliekti ne vieną abiejų žaidimų partiją, kad taptų aiškiau, nes mūsų galva iš esmės Hex Shards of Fate taisyklės yra labai panašios, o gal net identiškos Magic the Gathering. Tačiau daugelis šio laikinių kolekcinių kortų žaidimų vienokių ar kitokių būdų turi Magic the Gathering elementų. Turint omenyje tai, kad Hex yra 100% skaitmeninis žaidimas, taip pat prideda šiokių tokių bonusų Hex kūrėjams. Ilgai trukus po ieškinio pateikimo teismui internetuose nugriaudėjo atsakas iš priešingos komandos stovyklos. Vienas iš žaidimo kūrėjų, Corey Jones, neigia žaidimo klonavimą ir pažada kautis teismuose, kad galėtų tęsti savo pradėtą darbą. Viešame atsakyme teigiama, kad Wizards of the Coast bijo Hex inovatyvių sprendimų ir stengiasi sužlugdyti konkurentą dar prieš jam rimtai stojant į kovą. Kaip viskas išsispręs, laikas parodys, tačiau nori, nenori, reikia pripažinti. Bet jei Hex žaidimui po teismų bus leista ir toliau gyvuoti, Magic the Gathering kūrėjai bus pasidarę savo meškos paslaugą. Būtent dėl šio skandaliuko internetas dabar mirgėta marga naujienomis apie Hex. Ir dabar apie šį žaidimą sužinojo netgi tie, kurie nebuvo iki šiol girdėję nė žodžio. Kągi, mes tuo tarpu ramiai sau dėliosim Hearthstone korčikės ir lauksim atomazgos. Rare studija sukūrusi Kinect Sports Rivals mažino savo apsukas ir kaip šaltiniai praneša atleido apie 20 darbuotojų iš savo studijos. Nors tokios restruktūrizacijos priežastis kol kas neskelbiama, greičiausiai tai lėmė du dalykai. Prastas Kinect Sports Rivals startas ir Microsoft sprendimas pradėti prekiauti Xbox One konsolėmis be Kinect. Kinect Sports Rivals turėjo tapti vienu iš Xbox One starto žaidimų, tačiau užsivėlino ir pasirodė tik balandžio mėnesį. Visi Rare gerbėjai raminami žadama, kad studija ir toliau kur žaidimus. Tikėkimės, kad milijonams per prievartą įgrūstas Kinectas tikrai nebus užmirštas, o studijų restruktūrizacija šiais laikais normalus reiškinys. Mums belieka sugniaužti kumščius ir laukti kito Rare šturmo, bandant sukurti kažką naujo ir nematyto. Na, o Kinect Sports Rivals apžvalgą jau netrukus galite pažiūrėti ir mūsų kanale. Bėdos rojuje. Kaip žinia, naujieji World of Warcraft žaidėjai arba senieji, kurie grįžo į žaidimą ir nori išmėginti naujausią turinį, jau gali tai padaryti negaišdami laiko ir iškart įsigyti savo personažo lygio pakelimą iki 90 lygio. Iš vienos pusės tai žavus gestas, bet iš kitos pusės World of Warcraft Endgame, kuris ir yra vienas iš žaviausių žaidimo aspektų, tapo nebepakeliama našta seniesiems žaidėjams, nes Azeroto lankas užtvindė nubai. Žaidėjai žaidžiantis už tankus, bet nemokantis tankuoti, žaidėjai žaidžiantis už healerius, bet nemokantis healinti, tapo World of Warcraft kasdienybė ir dabar Blizzard turi suktis iš padėties ir mokyti naujuosius bendruomenės narius žaidimo pagrindų, kuriuose nei žaidėjai išmoko keldami personažo lygį. Taigi pradėdami švietimo misiją, Blizzard įkėlė net 11 mokomųjų video į savo YouTube kanalą, kuriuose aiškina kiekvienos klasės pagrindus. Pavyzdžiui, 2 minučių mokomajame mago video pasakojama, kaip efektyviai daryti žalą savo oponentams, naudojant mano protingai. Video gide aiškinama burtų tvarka ir kodėl pasirinktas būtent toks eiliškumas. Sveikintina ir galbūt tai patiks naujiesiems Azeroto gyventojams, tačiau mes kilnojame antakius. Naujoji sistema iš esmės skatina žaidėjus praleisti begalybę žaidimo turinio ir beždžionauti spoksantį video. Ką jūs sau galvojate, Blizzard? NetherRealm Studios kūrybinis direktorius ir vienas iš Mortal Kombat kūrėjų Edas Boonas ir toliau nepaliauja erzinti visų savo fanų savo Twitter paskyroje. Šią savaitę jis su savo sekėjais pasidalino mašinos buferio nuotrauką, ant kurios aiškiai matosi trys raidės – MKX. Ir užrašė klausimą savo fanams. Įdomu, ką reiškia X? Visas šis Twitterio išsidirbinėjimas prasidėjo dar gegužės 4 dieną, kai savo fanams jis mestelėjo matematinę lygtį, kurios atsakymas buvo 29. Sekančią dieną Twitter'yje buvo užklausta, kiek vasario mėnesį jie yra dienų, o dar tą dieną po to pasidalino epizodų iš animacinio serialo Simpsonai, kur figuravo skaičius 27. Taigi konspiracijų teorijų šalininkai trina rankomis. Visai tikėtina, kad sulauksime naujojo Mortal Kombat.
Na, o dabar ne visai konsolių naujienos. Alienware skyriaus Dell kompanijoje vadovas Frank Azor pradėjo verkšlenti viešojoje erdvėje dėl Alienware užmojų kuriant Steam Machine. Bus sunku, oficialiame pranešime sakė Frankas. Tai be jokios abejonės bus mažiausiai pelninga sistema, kokią mums yra tekę pardavinėti. Na, mes nesiginčijame, Alienware Steam mašinos kainos verčia švilptelėti visus, turint omenyje, kad pigiausia anonsuota sistema siekia $700. Nors sausio mėnesį buvo kalbama, kad Alienware aparato kainos turėtų pasivaržyti su PS4 ir Xbox, greičiausiai to nebesulauksime. Nors kompanija vis dar dirba prie dizaino ir tobulina savo sistemą toliau, norėdami parengti galingą produktą, kaina nenumaldomai kyla. Alienware seniau pranešė, kad pirmieji aparatai su SteamOS operacinė sistema turėtų prekybos vietas pasiekti jau rugsėjo mėnesį. Kiek nesmagu, kad po pompastiško anonso kalbos apie Steam Machine priblėso, arba štai virsta tokiais pavirkšlenimais. Bet asmeninių kompiuterių tauta ras išeitį. Pavyzdžiui, kiekvienas susikonstruo savo Steam Machine ir basta. Na, o laidą užbaigsime tuo, kaip savo online supportą savo senoms konsolėms užbaigė Nintendo. Nintendo Wii ir Nintendo DS savininkai nuo šiol nebegalės žaisti savo žaidimų online. Dar vasario mėnesį buvo pranešta, kad Nintendo Wi-Fi Connection paslauga bus išjungta ir ši diena išaušo atnešdama galą daugybei fanų pamiltų žaidimų. Tokie žaidimai kaip Mario Kart, Smash Bros, Pokemon taip pat nebegalės būti sujungti su kitais prietaisais. Vis tik tie, kurie turi šias konsoles, neskubėkite prie šiukšlių dėžės. Senosios konsolės vis dar palaikys kai kuriuos tinklo servisus, tokius kaip Netflix, YouTube, Amazon, Instant Video, nežinoma interneto naršyklės. O dabar spėkit, kas čia? Patys ištikimiausi mūsų žiūrovai be abejo jau atspėjo, tai žaidimų kauliukas Dice Plus. Šis mažas ir gan smagus įrenginukas gali drastiškai pakeisti jūsų požiūrį į planšetinius ir stalo žaidimus, ypač jei mėgstate paprastesnes jų versijas. Dice Plus yra prigrūstas į mantų technologijų, tad ridendami į realiame pasaulyje, paritate ir pasirinktame žaidime. Žodžiu, labai smagus priedas vakarėliams ar kelionėms. Šie kauliukai visai neseniai atkeliavo į Lietuvą ir mes jau turime išsamėjo apžvalgą portale GameOn. Jei susidomėjote, nuorodas ieškokite video aprašyme. Tai palengva ir priartėjam prie džiugiausios laidos dalies, kai skelbiame nugalėtojus. Visų pirma, leiskite priminti, kad mes sukūrėme filmų dešimtuką, kuriuos galite pažiūrėti laukdami Watch Dogs. Ten prašėme jūsų dalinti savo mėgiamais filmais ir žadėjome bilietų į kiną. Tuos bilietus laimėjo Laimis ir Macbeth, bet iki šiol neatsiliepė. Laimi ir Macbethai, atsiliepkit. Na, o apie šį komentatorių galiu pasakyti tik tiek. Jam pavyko. Mariau, tu laimėjai Watch Dogs savo Xbox One. Raštel privačią žinutę, sutarsim, kaip tau jį perduoti. Visi kiti, nenukabinkit nosies, mes turim dar daugiau Watch Dogs kopijų ir apdovanoję naujos kartos atstovą dabar pagerbsime praeitą. Kitą savaitę, kai išeis mūsų laida, Watch Dogs jau bus išleistas, tad mes nespaudžiam ir dabar pralošime 3 kopijas iš karto. Vieną Xbox 360, vieną PlayStation 3 ir vieną asmeniniam kompiuteriui. Konkurso sąlygos paprastos. Kaip visada, pakomentuokite šią naujieną, parašykite, kas patiko, kas ne, arba tiesiog papasakokite, kodėl būtent jūs turite laimėti Watch Dogs. Prie komentaro būtinai pažymėkite, kuriai sistemai norite gauti žaidimą. Na, o aš su jumis atsisveikinu lygiai savaitėj. Tikiuosi vien dėl to, kad išeis Watch Dogs, kitos laidos peržiūrų labai nesumažės. Iki greito!